Labą dieną, suprantu, girdite turbūt, ar ne mus? Puikiai. Puiku. Tai, kaip jau minėjot, esam mes pedagogės iš Kauno lopšelio darželio Nežiniukas. Aš esu Ina Odensovienė, mokytoja metodininkė, šioje įstaigoje dirbanti 19 metai. Dirbu bendrojo ugdymo grupėje, kurioje kasmet kiekvienoje laidoje būna iki 5 ugdymosi sunkumų patiriančių vaikų. Tai vadinasi, mūsų įstaigoje įtraukusis ugdymas vyksta jau 19 metų. Dažniausiai tokie vaikai turi vidutinius ir didelius specialiuosius poreikius ir įvairiapusių sutrikimų. Na, truputį tik paminėsiu, tai ir cerebrinį paralyžių, saulės vaikai, įvairiapusių elgesio, emocijų sutrikimų, autizmo spektro ir kitų įvairiapusių raidos sutrikimų turintys vaikučiai. Labą dieną, aš esu specialioji pedagogė, metodininkė Ramunė Urbanskienė ir turiu 32 metų darbo patirtį, dirbant su vaikais turinčiais mokymosi sunkumų ar įvairių raidos sutrikimų. Mūsų darželėje yra 3 specialiosios ir 7 bendrojo ugdymo grupės. Todėl čia dirba eilė specialistų, kaip ir logopedai, specialieji pedagogai, taip pat psichologas, socialinis ir menų pedagogai, na ir yra dar daugiau specialistų. Čia darbas organizuojamas pas mus komandinio darbo principu ir kada visi vaiką ugdantys pedagogai siekia tų pačių tikslų ir numato programas, švietimo pagalbos ar specialio ugdymo programas. Kaip žinia, komandoje dirbant kiekvieno pedagogo vaidmuo yra svarbus, bet vis tik svarbiausias mano manimu yra iki mokyklinio ugdymo mokytojos vaidmuo, kadangi darželėje vaikai praleidžia didžiąją dalį ir grupės mokytoja vaiką mato įvairiose veiklose ir įvairiose situacijose. Ji geriausiai pastebi vaiko stipriasias pusės, mato sunkumus, mato, kaip vaikas bendrauja, kaip jis jaučiasi grupėje. Ir pasidalinusi savo išvalgomis su specialisto, šiuo atveju su manimi, mokytoja Ina labai daug prisideda nurodant kelią, kaip reikia, kurioje srityje specialistui daugiausiai reikės įdėti darbo ir kur labiausiai vaikui reikalinga pagalba. Taigi, remdamasi ilgametę savo darbo patirtimi, galiu teikti, kad visa vertis kokybiškas, betarpiškas mokytojos ir specialisto bendradarbiavimas leidžia pasiekti geriausių ugdymų įtraukiajame ugdyme. Kaip jau visi žinome, pastaruoju metu požiūris į vaiką, jo ugdymą iš tiesų labai pasikeitė. Vis dažniau pabrėžiama, kad šiandieninio darželio erdvės turi būti mobilios, sudarančios galimybės jas pertvarkyti pagal poreikius, tikslus, kad skatintų vaiko smalsumą, vaizduotę, fantaziją. Tai ir mūsų lopšelėje, darželėje Nežiniukas įsteigtos tikrai netradicinės vidaus ir lauko erdvės. Aš labai greitai tai prabėgsiu, kad tiesiog tai ir tyrinėjimų, eksperimentavimų kambarys, interaktyvi išmanioji erdvė, Lego ir Lego duplo centrai, kamaliukų baseinas, menų studija, kreivų veidrodžių karalystė arba koridorius, įvairiai vaikai vadina, bibliotekėlė su minkštasuoliais, mobilus nameliai kieme, taip pat kieme sporto aikštynas, sensorinių akmenukų baseinas, labirintas, įvairių augalų alėjos. Alėjos labai gražios ir atskirų augalų, kaip klevų, ąžuolų, šermukšnių, obelų, įvairių serbentų. Įrengti gėlynai, prieskoninių augalų darželiai, kuriuos prižiūri vaikai, žinoma, padedant pedagogams. Tos erdvės suskirstytos taip, kaip kad atspindėtų visą Nežiniuko miestą. Tiesiog visur yra nuorodos, kad nepasiklysti, kad visiems būtų aišku, kur eiti ir kaip eiti. Na, pavyzdžiui, jei tai yra laiptinė, kuri veda į zuikučių grupę,
Tai ir visos sienos išpieštos zuikučiais, zuikučių personažais ir įvairios manipulacinės lentos ir įvairūs įrenginiai skirti vaikams žaisti, bet tiesiog su zuikučiais. Na, jeigu... Mano kolegės, labai atsiprašau, įsiterpsiu, bet nematome jūsų skaidrių. Ar jūs jų nekeičiat, ar tiesiog... Taip, labai ačiū, kad pasakėt. Ačiū, kad pasakėt. Taip, tų nuotraukų norima labai pasižiūrėti. O nuotraukos, žinokit, čia tiek truputį daugiau papasakosim ir paskui bus nuotraukos, ten ir dar išsamiau papasakosim. Taip. Tai va, tai tiesiog tos galerijos, kaip jungia atskirus korpusus, taip pat yra viena galerija jūros tematika, kita laukų tematika. Na ir jeigu tai yra palangės taip pat, tai išnaudotos Lego konstruktoriams. Na ir visapusiškai ugdant vaiką, mes stengiamės mažuosius ugdyti būtent netradicinėse aplinkose. Kad vaikas visai savo pojūčiais, tiek lytėjimu, tiek regėjimu, klausa, uosle ir skoniu, pajaustų daiktus, reiškinius, įvairiomis sąlygomis, kad juos pastebėtų, kad apibūdintų pagal požymius, kad būtų patenkintas vaiko natūralus poreikis judėti, jį supančioje aplinkoje, kad jis galėtų tyrinėti, smalsauti, bandyti. Na visi žinom, kad taip formuojasi prielaidos vaikų bendrauti, bendradarbiauti, reikšti emocijas, pažinti, dalintis įspūdžiais, o bendroje veikloje vaikai mokosi ne tik klausyti, bet ir klausti, atsakyti. Kaip žinome, vaikams turintiems raidos sutrikimų yra labai svarbu išmoktos medžiagos kartojimas ir įtvirtinimas ir kuo įvairesnėse situacijose ir aplinkose. Tarkim, jau einant iš grupės į kabinetą, vaikams leidžiu laisvai pasirinkti, jeigu jie tuo metu nori, ar nupiešti kažką lentoje, kur yra koridoriuose pas mus lentos, magnetinės arba paprastos lentos, tai vaikas gali savo vardo raidę parašyti, kitas veiduką nupiešia, kaip jam tuo metu, kaip jis jaučiasi. Dar kitas, prabėgdamas, atsistoja prie kreivų veidrodžių, pas mus yra irgi keletas keliose vietose, tai vaikams labai patinka pasižiūrėti, kada plonas storas, palygina netgi su manimi. Ir kitas dar sugauna labirintų riedantį kamuoliuką. Čia visos tos erdvės yra mūsų bendrosios erdvės darželio. Ir svarbiausia, aš galvoju, kad neslopinti vaiko noro veikti čia ir dabar, išreikšti save, kad neslopinti jo spontaniško noro. Ypatingai svarbus pedagogų ugdančių vaiką ryšys, kada yra vaikai turintys įvairiapusių raidos sutrikimų, tokių kaip autizmo spektro, elgesio ir emocijų, ar dėmesio ir aktyvumo sutrikimus turintys vaikai. Žinome, kad jiems yra sunkiau sukaupti dėmesį ir jiems netaip lengvai sekasi bendrauti ir valdyti savo emocijas. Dėl ko grupėje gali kilti elgesio ir emocijų problemų arba net konfliktinių situacijų. Bet palaikant gerą ryšį su grupės mokytoja, mes bendradarbiaujame ir aš ateinu į pagalbą tose kritinėse situacijose, kada reikia vaiką pakeisti jo aplinką, izoliuoti iš jį traumuojančios ar erzinančios aplinkos. Tai aš tada tuomet jį nusivedu į kitas erdves, tokias kaip nusiraminimo kubas pas mus yra, kamoliukų baseinas, ar gal vaikas tuo metu nori išreikšti savo pyktį, judrumą, netgi pašokinėdamas ant batuto. Tai galvojam, kad tas bendradarbiavimas tokiose ypatingose situacijose leidžia ir vaikui geriau jaustis ir auklėtojai dirbti su kitais vaikais. Žinom, kad hiperaktyviems vaikams labai sunku išbūti vienoje vietoje ir dėl to jo judėjimo poreikiams patenkinti. Išnaudoju tokias edukacinės erdves, kur jisai gali laisvai judėti. Pas mus yra įrinktos interaktyviosios grindys, laipiojame senelį ar akmenukų labirintas. Ir kada vaikas išsikrauna, tada jau gali lengviau kryptingai veiklai sukaupti, dirbant grupėje ar kabinete.
Dar netradicinės aplinkas aš panaudoju savo darbę, išnaudoju, kada vaikams leidžiu patirti kažkokį netikėtumą. Tai paslėpėme surprizą ir pasiūlau aš jį surasti su vaikais, kartu ieškome įvairiuose darželio vietose. Tai būna dažniausiai susieta su grupės einama tema, tas mažmožis kažkoks tai žaisliukas ar saldumynas, kurį vaikas mėgsta. Taip kažkaip lengviau jam tada būna išeiti iš grupės, nes vaikai kartais nelabai nori eiti į kabinetą dirbti, jau ten reiks dirbti jam kryptingai, tam tikrą gal ir nelabai mėgstamą veiklą. Tai va tokia žaidimų forma mes skatiname vaikų susikaupimą ir ten, kad nepraeitų noras jam dirbti. Ir dar žinome, kad maži vaikai pasaulį pirmiausia pažįsta jutiminių patyrimų. Ir vaikams, kurių raida vėluoja, tai labai svarbu lavinti pojūčius ir savo suvokimus, kadangi tai yra visų pažintinių gebėjimų ir kalbos ugdymo pagrindas. Ir jutiminių pažinimų vaikas priartėja vėliau prie apibendrintų vaizdinių ir sąvokų. Todėl mūsų darželio erdvėse yra daug priemonių skirtų sensorikos ir smulkiosios motorikos lavinimui. Tai va mes vėliau galėsime tas taip pasižiūrėti. Bet ir aš galvoju, kad taip, kad tiesiog tikrai bus žymiai įdomiau žmonėm, kad tiesiog mes taip pat jum ir papasakosim, kaip jau sakėm, kad mūsų lauko ir vidaus erdvės atspindi mūsų įstaigos Nežiniuko miesto viziją. Tai štai, mūsų lauko erdvės. Kaip matot, vaikai, kiekviena grupė turi skirtingos spalvos kepurėlės ir skirtingos spalvos šviečiančias liemenės. Tai jeigu jie ir laksto, aišku, nekalbam šį momentą, kai dabar toksai laikmetis, bet šiaip jie gali lakstyti po visą teritoriją ir mes pagal spalvas labai lengvai atskiriam, kur, kaip sakom, kur mūsų vaikai, o kur ne mūsų vaikai. Ne? Ir jeigu vedasi specialistas, taip pat mes matom, kur mūsų vaiką nuvedė. Dar noriu įsitempti, kad pas mus specialistai geru oru, kada leidžia oro sąlygos, dirba taip pat laukia su vaikais, nes vaiką vestis iš kiemo į kabinetą, tai yra labai jam didelis nenoras būna. Tai turime namelius, kur galima ramiai, jau atsiskyrus, dirbti su vaiku, jeigu individualus darbas. Ir štai vidurinėje nuotraukoje net turbūt ir matot, kad sporto aikštynas žaidžia, tačiau yra vaikai, kuriem jeigu sunkiau judėti, arba greičiau pavargsta, arba dėl kažkokių kitų situacijų, jie gali ramiai ant suoliuko sėdėti ir stebėti, kaip žaidžia draugai. Arba už to aikštyno, čia gaila nesimato nuotraukoje, yra serbentų alėja, tai sėkmingai galime leisti jam ir nusiskinti serbentų, pasivaišinti. Dar toliau matosi ir kalniukas, tai šiuo metu labai sėkmingai mes nuo jo čiožinėjam visi su vaikais, net ir auklėtojus. Na va, taip pat, kaip ir minėjo mano kolegė, veiklos vyksta kieme ir čia jie gali ir nusiskinti, ir paragauti, ir apžiūrėti, ir įvairios veiklos, jeigu tik tai leidžia oro sąlygos, mes keliamės ir į kiemą. Na, dabar, kaip minėjau, darželio koridoriai, štai kairėje, kaip matot, kreivų veidrodžių mūsų koridorius, jų yra 6 tie tokie dideli veidrodžiai, tai kaip tiesiog eini ir matai, vieną kartą esi aukštas, kitą kartą žemas, kitą kartą tiesiog vėl keičiasi mano kūno proporcijos ir tikrai žaisminga. Ir viduriniai nuotraukai ilgasis mūsų koridorius, jūros tematika, jūros sensorinės įvairios priemonės, tai vaikai labai mėgsta tiesiog eiti, kalbėti, diskutuoti. Ir yra įrengta mūsų bibliotekėlė, kur gali vaikas net ir atsigulęs pasiskaityti, pavartyti knygeles. Tai jeigu kažkokia būna situacija, tai mums labai gelbsti specialistai, kurie tiesiog irgi kartu ateina arba mato, kad vaikui labai patinka kažkurio tai veikloj, tai irgi tiesiog kitą kartą nusiveda jį vieną. Na va, taip kaip minėjau, mūsų laiptinės, viena iš laiptinių, kad tiesiog čia į zuikučių grupę veda, tai daug, daug zuikučių tematikos ir atkreipkite dėmesį, kad ten yra toksai ir įdenimui, tiesiog mūsų, mes pačios tai pasidarė iš vamzdžio įdenimui
tiesiog viršuje gali ridenti ir kaštonus, ir smulkius teniso kamoliukus, o apačioje irgi į tokią pirštinę jie iškrenta ir gaudo. Tai irgi būna labai vaikams žaisminga ir patinka. Na, bet taip pat, kaip sakiau, darželio galerijos, tai tiesiog yra tos palangės labai gerai išnaudotos, kad tiesiog ant palangių yra pritvirtintos Lego lentelės. Čia matot Lego duplo, o kitoje galerijoje yra tiesiog Lego, nes Lego skirta šiek tiek didesniem vaikam, o Lego duplo stambesnės detalės dėl saugumo. Ir dar noriu įsiterpti, kad šitos Lego galerijos tai labai patinka ir tėveliams, kai jie ateina net su kitais broliukais sesytėmis, tai jie palieka statinius ir vaikai užsibūna ilgiausiai, ten ir visa šeima kartais dalyvauja mūsų šituose dalykuose. Na va, ir kamoliukų baseinas. Jis įrengtas muzikos salėje, mes muzikos salė specialiai, nes tai manom, kad muzikos salė įprasta erdvė, bet muzikos salės kampe yra tikrai labai didelis kamoliukų baseinas, kurį galima užtraukti tokia užuolaida širma. Ir jeigu vaikų kyla kažkokių problemų, kaip žinot, kiti nelabai mėgsta garsų arba nenori būti su visais, jisai gali net kartais ir perelaksuoti įlipęs į tą baseiną. Taip, ir mūsų išmanioji erdvė. Išmaniosios erdvės yra didelis kabinetas su be galo daug visokių priemonių, tai tiek išmanios grindys, išmanioji lenta ir įvairių sensorinės kaladėlės, akmenukai. Ten matot kairėje viršui tas didysis kubas, kur tiesiog gali vaikas ten įlindęs nusiraminti. Šviesos visokios. Taip, įvairios šviesos. Ir jeigu vis tiek vaikui kyla kažkokios problemos, šalimais yra socialinės pedagogės kabinetas, kur tiesiog jisai gali ten šalimais pabūti ir vienas. Na va, mūsų tyrinėjimų ir eksperimentavimų kambarys. Labai visur dabar būtent tą STEAM metodą visur tai propaguoja, tai pas mus tiesiog įrengtas visas kambarys su daugybė įvairių priemonių ir vaikai čia jau gali veikti, žaisti, o jeigu kažkuri labai priemonė jiems patinka, net galima ir į grupę parsinešti, žaisti, veikti. Dailės studija. Dailės studijoje dirba menų pedagogė, bet čia kas labai svarbu, kad tiesiog yra ir magnetinė lenta, ir piešimo lenta, ir molbertai, ir su įvairiom priemonėm. Nes jeigu menų pedagogė organizuoja kažkokį užsiėmimą, tarkim, su moliu, kaip žinom, yra vaikų, kurie tiesiog nemėgsta su moliu dirbti ir jie gali sėkmingai eiti kažkur prie kitų, pasirinkti kitą veiklą, žodžiu, ir eiti kažką kitą veikti tuo momentu. Na va, ir sporto, nekalbu apie didžiąją salį, čia yra mūsų sporto tokia nedidelė salytė, kur vaikas gali pats irgi susikonstruoti kažkokius sporto inventorių, o taip pat ir gali pašokinėti saugiai batutę, nes batutą susisega ir galim irgi duot pašokinėti. Na va, tai tokios mūsų, dar turbūt ir pabaigsiu, kad apie tas visas mūsų netradicinės erdvės, kad mums grupėse yra sustatytas grafikas, kada mes galime eiti į atskiras erdvės, tačiau yra ir paliktas laisvas laikas, kada gali eiti tiek specialistai, tiek tiesiog, jeigu nepalankios oro sąlygos, mes galime ten eiti. Nes svarbiausia, kad būtų tarpas, kad galima būtų išdezinfekuoti, išvalyti ir susitvarkyti. Tai va, darželės vaikui tai yra ta vieta, kurioje jis gyvena didžiąją dienos dalį ir mūsų pedagogų misija, kad jam čia būtų gera, linksma, saugu ir kad jis vėl norėtų kitą dieną vėl sugrįžti. Ačiū uždėmesi. Ačiū. Labai ačiū Jums, Ina ir Ramonė. Iš tikrųjų, kažkas iš komentatorių čia parašė, kad tai svajonių darželis ir 100% pritariu. Iš tikrųjų, sužadinot smalsumą. Ir jau laukite, manau, kad belsis į jūsų darželio duris žmonės norintys iš arčiau jūs pamatyti ir susipažinti su veiklomis vietoje.
Taip, tai tiesiog ir galim pasakyti, kad tik dabar, kad pandemijos metu negalime priimti, bet šiaip iš tiesų į metus net kelis kartus mes organizuojame tiesiog ir įvairius seminarus ir visada maloniai kviečiame. Tai ir lauksim.